Labas rytas, labas vakaras visiems, kas kaip žiūri, tas taip žiūri. Dar aš, jo, sėdžiu už ekrano su mikrofonu. Sorry, kad taip yra, bet susitvarkysiu tikrai vėliau. Tai jo, tai žiauriai smagu taip prabusti nuo vandenyno bangų. Aš šiaip esu labai mėgėjęs, kad gamta pati užmigo ir pati prabunda. Tai užmigau su ramiojo vandenyno bangom ir prabudau nuo bangų. Tas pats būna ir su saulė. Žiauriai mėgstu, kai saulė pati prabudina. Žodžiu, motina, motulė, gamta motulė pati atlieka savo visą darbą. Na, o šiandien planas lėkti į tą nepaplūdimį, į įlanką, pasižiūrėti, pasifilmuoti, pasižiūrėti, kas ten taip gražaus, kodėl ten žmonės važiuoja ir eina. Plaugelis montuojasi, jau susimontavęs, rendina. Jo, truputį gaila, kad apniūkė, nu, bet ką padarysim. O, kondoras ant kryžiaus, laukia, kol aš užversiu kojas ir galės mane suvalgyti. Nu, bet ne taip greitai. Ramus, kaip statula stovi. Nu ir žiūrėkit, kasgi čia. Sustarkiau palapinę, daiktus susimėčiau ir atsidarė bagažinė. Taip, jeigu vakar žiūrėjote vlogelį vakarykštį, tai bagažinė mane atsidarė. Dar negana to, čia nais tikrai labai daug drėgmės. Tai ir mašina apsiplovė per naktelę. Visai neblogai atrodo. Net plauti nereikia. Na, išskyrus bagažinę. Jo, bagažinė, tai toliau purvina išliko, bet nu, svarbu atsidarė, nes galvau, nu gal čia slėgis ar dar kas nors, tai atšoko mygtukas ir viskas kaip ir good, jokių problemų. Dar per navigaciją pasižiūrėjau, kiek reikia eiti iki to nu, paplūdimio, tos įlankos, galvau, gal čia tik taip atrodo, kad mažai, bet iš tiesų daug, bet tik tai 700 metrų paeiti, tai galvoju, ok, varom, ką čia. Ir taip mašinai prisėdžiu, reikia biški kojas pamiklinti, pajudinti. Pasiemu kuprinę, pasiemu sausainiukų, truputį vandens ir pasivaikščiusim. Nu, turbūt būčiau nesuklydęs, jeigu kelionę būčiau užvadinęs ne ugnikalnių takais, o Marso takais, nes žemė raudona, kalnai, nu, tik tai tas vandenynas gal toksai biški neįtema, bet Marso tikrai nemažai čianais. Gal truputį atoslogis, va, matosi vienas kitas kauliukas, va, stuburas dar kažkieno. Daug tokių paplūdimyje. Šiaip Čilė gan švari valstybė, su kokia Indonezija nėra ką lyginti, bet žinoma, vandenynas irgi, viso pasaulio šiukšlės irgi atplūdo į krantus, tai tas tai truputį liūdina. Tai va, ir kauliukai, ir plastikai, ir šniūrai, ir ko tik tai šiandien nėra. O, gerai, X-trailas dar stovi savo vietoj. Good. Jo, tai Čilė, taip kaip iš Pietų Amerikos, jinai labiausiai išsivysčiusi valstybė, tai tas turbūt jaučiasi ir ant to tvarkingumo. Tai dėl to smagu keliauti po tokią šalį. Va, jūros ežio kiautas, jūros ežys. Pirmą kartą pamačiau, tiesą sakant, kaip jie normaliai atrodo, tai Norvegijoje, kai atvažiavau pas Saulių į Šeringoj, prie Lofotenų, jisai man parodė, kaip jie atrodo. Tai žiūriu, o, ežiukai, kažkas jau prakirdęs, suvalgęs, įdomiai atrodo. Ir sakė, skonis neblogas, na, bet man niekad nėra tekę ragauti jų.
Jo, šitus paukštukus tai tik tais National Geography mačiau kažkada. O dabar va pats realybėj. Jo, tai geras, geras. Įdomi, graži vieta, pusiau tokia egzotika, pusiau džiunglių, pusiau smėlio, nes va čia tokia mini oazė, smėlio šlaitai. Nu, jo, susidariusios tokia atrodo savo ekosistema. Nu, ten kažkoks šaltinėlis teka, iš ten irgi teka. Tai kažkas toks irgi fenomenai, fenomenai. Okei, ką manau, čionais nesimaudysiu, nors buvo toks vienas iš planų gal čionais išsimaudyti, bet žiūriu, tolumoje toks vienas kitas didesnis aštrus akmuo. O aš jau esu truputį pasimovęs Bali saloje irgi, kai bangos šnioja ir apsiverti, trenkiesi į akmenis, skauda. Tai jeigu tiek, tai dar gerai, bet būna žmonės kokią galvą kala, žodžiu, be sąmonės viskas, negyvas. Tai nerizikuosiu, važiuosiu toliau į kitą miestą, kur bus paplūdimių, tai ten išsimaudysiu. Jo, gerai, paukštukai. Jie bėga kiek įmanoma giliau, tada išlaukia, pavalgo kiek įmanoma, kiek gali giliau ir tada bėga su banga, nuo bangos bėga. Nes bus... Nu štai, užsisakiau jūros gėrybių lėkštutę, nu galvoju, reikia pasilepinti, šiaip aš mėgstu jūros gėrybės, biškį kavutės, paskui maudytis. Gausim, čia yra kalmarai, krabai, ne, krabų, nežinau. Bet viskas, kaip matau, iškepto tešloje, gal nelabai fainai, nes tada, nu, irgi tu biškį tokią skonį nejauti, tokios tikros jūros gėrybės, bet yra kaip yra, žodžiu, ragaujam. Lėkštutė kainavo nepigiai, šiaip 18-19 eurų. Jo, miksas. Geri pusryčiai. Einam pasimaudyt. Neatsimu, kada basas vaikščiojau. O anksčiau, pavyzdžiui, per Dunojų, tai iš viso. Visą laiką basas. O per Nemuno kelionę atsimenu, mėnesį laiką plaukiau baidarę, per mėnesį laiką užsidėjau 3 kartus kedus. Nu, dunojami dažniau su sandalais. Ką, žydra vandenėlį. Nu, kaip. Mašinoje rodo temperatūrą ant, nu kaip, ant pavėsio turbūt ten 19 laipsnių. Ant saulutės bus koks 24, bet vėjukas yra. Tai toksai, nu, jaučias. Jau ne Bali, nu, bet ir ne Lietuva. Varo, pasipliuškensim. Nėra taip šilta. Tikrai ne Bali. Bet įsimaudyti turiu vis tiek. Ramusis vandenynas.
šalta. Jo. Dar reikia važiuoti dar šiauriau. Nes kuo šiauriau, tuo vandenynas yra šiltesnis. Ne, tikrai nėra šilta. Bet užteks man to pliūkštelėjimo. Vanduo tai skaidrus. Bet va kaip įdomi, įlankėlė visiškai jokių bangų. Vadinais matėt, kur buvau šiauriau, kur droną kėliau, kaip bangavo stipriai. Nu gražu, gražu. Nieko negali sakyt. Tolumoj Marsas. O čia kurortas. Marsas, Žemė. Marsas, Žemė. Ai, kam gulėt ant to smėlio? Tai galima ant akmenų padeginti leškutės. Biškį pasideginsim. Šiaip dabar dar tik aš nekėjau su Tadu. Dar truputį davė koordinačių, kaip geriau davažiuoti iki vienos vietos. Nu, aš pats buvau nusimatęs ją, bet Tadas dar patikslino. Bet šiandien tai turbūt be šansų, nes šiandien nemažai kelio. Tai šiandien bandysim davažiuoti dar iki tokio kito uostamiesčio. Šiandien kelias valandos keliuko nuo čia. Tai ir ten turbūt kažkur aplinkui ir apsistosiu. Tai dabar toksai prasidės truputį šiaurės Čilės eksplorinimas. Žinoma, neaišku, kiek tai sutrukdys karantinai visi tie. Nes čia irgi tos zonos, tai jas keičiasi, stiprėja, lengvėja. Bet noris pamatyti ir to va, tokio vandenyno pakrantės, kas šiandien gero yra. Na, bet čia tikrai neblogai irgi. Padeginsim. Blauzdelės. Linkėjimai Aivarui, jisai mano treneriukas visą laiką verkia dėl blauzdų, aš jomis niekas savo nesiskundžiu. Tai dabar taip, maudžiausi Atlanto ramiajam Indijos vandenyne, turėjau progą įsimaudyti Arkties vandenyne, bet nu, prašoviau, neįsimaudžiau, tai čia kalba eina, kai buvau Nordkape, prie Nordkapo, ten jau visur Arkties vandenynas skaitosi. Na, bet dar įsimaudysi, Nordkapas nėra taip toli, tik tais 2200 km nuo Kauno. Jo, o kas dar čia lieka iš tų vandenynų ir tokių jūrų, dar biškį yra. Dar biškį kažkas dar yra, jo. Vieni kolekcionuoja magnetukus, kiti kolekcionuoja kokiose vandenynuose įsimaudė. Ne, šiaip aš kolekcionuoju maikės, jo, marškinėlius, tai turiu labai pilną. Ir paprašau draugų, kurie kažkur keliauja, irgi man atvežė marškinėlius, ten su tos valstybės užrašo ir vėliava. Aš savo irgi jau prikaupęs esu, tai reikės ir Čileivą nusipirkti iš Santiago. Dar žinoma, tėvams seneliam po magnetuką ant šaldytuvo, tradiciškai. Šiaip nežinau, ką dar reikės va, pakalbėti su lietuviais, kurie čia gyvena, kas tokio yra Čilei, nu, ką žmonės veža lauktuvį iš Čilės. Na, žinoma, čia yra jų ką tradicija, vynai, avokadai, sunku net pasakyti. Reikės pasidomėti, ką atvežti Lietuvą. Nu, žinoma, turiu ir akmenukų pilną prisirinkęs nuo Viljerikos ugnikalnio, nuo aktyviausio Pietų Amerikos ugnikalnio. Planas buvo pasirinkti akmenukų ir nuo Ocos del Salado, tai va iš tų šitų dviejų ugnikalnių, aktyviausia ir aukščiausia žemė. Tai bet... nepavyko. Na ir paliekant šitą pležiuką, miestelį, Tado rekomendacija, sakė pasakyti. Čia yra skaniausios šakutės, jūro šakutės su padažiuku. Tai tvora, perlipsim, eisim pažiūrėti, ar viskas veikia ir paragausim tų rekomendacijų. Ja, dėja, viskas uždaryta.
viskas uždaryta. Neveikia. Gaila, gaila. O, kajakai stovi. Gal pasimt. Plaukčiau. Ir atplaukčiau galiausiai iki Lietuvos. Ok, nieko nėra. Žodžiu, dabar sumontavau biškį vlogelių. Tik dabar pamačiau, kas yra blogai su garsu ir aš neįsivaizduoju, kas čia su to mikrofonu. Tai laimė, kad Ojos del Salado beveik didžioji dauguma medžiagos gausi su normaliu garsu, paskui vėl nušoka kažkaip. Ir taip gaila, eina sau. Ir nesuprantu, kas čia yra. Ar kažkur čia susimušė tas mikrofonas ar kas. Nu, mikrofonas pas mane tikrai pavargęs, jau čia reikia naujo mikrofono. Arba net bandyti iš viso be jo filmuot, kad just in case, kad žinotum, kad visą laiką garsas įsirašė, nes be mikrofonų, ta prasme, viskas čia nais būtų ok, bet tas mikrofonas ar čia laidas kažkas yra, nu čia jis jau, ta prasme, padaužytas tas mikrofas ir taip gaila, nes aš visą tas visas dienas filmavau ir medžiagos, ta prasme, tik sukeldavau, nepasitikrindavau ir nespėdavau visko sumontuoti. Ir čia viskas įvyko tik San Francisco ugnikalnio pabaigoje, kaip patys matėte, ten užrašiau kažkas blogai su mikrofonu ir va nuo tada kažkas pradėjo streikuoti. Tai yra, tai nėra garsas, eina sau. Ir dabar nežinau, ar įrašinė mano balsą, tai nežinau, aš dabar čia naujai sujungiau, perkišau, sujungiau tą mikrofą, gal dabar bus ok. Nes būna, taip momentais yra tas garsas, būna nėra. Tai taip gaila eina savo, tiek medžiagos. Liūdėsėlis. Nu, atvažiavau į Kalderą. Čia yra toksai nedidelis miestelis, truputį spalvotas, įdomus. Ir esu dabar prie jo uostamiesčio. Tai tada sakė, kad čia rytais jūreiviai, žvejai maitina jūros liūtus. Tai bus įdomu pamatyti, bet kadangi dabar jau viskas užsidarė, tai atvažiavau, dabar yra vakaras, bet dar tikrai nėra labai vėlo, bet reikės kažkur susiras nakvynę palapiniai, tai ryte pažiūrėsim jūros liūtų, paragausim taip pat iš žvejų uosto turgaus kažko skanaus, įdomaus ir važiuosim toliau. Tai aš dabar filmuoju, nežinau, turbūt jaučia truputį garsą pasikeitusi. Filmuoju be savo mikrofono. Tai dėl ko ir kas šiandien viskas įvyko, tai aš manau, kad kai aš kopiau pirmąjį ugnikalnį ir matėte, aš slystelėjau. Tai kas įvyko, va šitas visas išsikišimas, jisai biški lūštelėjo, linktelėjo per va šitą vietą sujungimą. Ir matot, dabar jisai nėra tiesus. Jis man visą laiką veikia, viskas ok buvo, tai tas jau yra apie mėnesis laiko maždaug, mažiau, kaip aš su tokiu mikrofonu viską normaliai veikiau, bet va kažkas susimušė, kažkas atsitiko su, kai kopiau į San Francisco, kai leidausi nuo jo ir kažkur nežinau kas įvyko, tai ką man iš tiesų reikėtų padaryti, tai idealiausias atvejis, čia nais nupjaučiu tą laidą ir sujungti su kitu, sulituoti. Čia yra Rodas lavalierius, žodžiu geras mikrofas ir šiaip jis yra prisegamas. Tai tas laidas šiaip būna apie, nu ką aš žinau, 1,5 metro, kažkur 1,20 m ir man elektrikai, tokie meistriukai dronų, jie man prieš dunojų tą 1,5 metro sutrumpino iki 3 cm. Kame principas yra dar sudėtingumas, kad šitie laidžiukai nėra tiesiog pliusas ir minusas. Tu, kai jį prapjauni, ten išeina kokie 6-7 laidžiukai su siuleliais. Nu, žinot, gal esat matę prapjovę mikrofono laidą ir jį sujungt, sulituot, nu, turbūt yra reikalų. Tai aš už tokią sistemą sumokėjau 10 eurų, kad man tiesiog strumpintų ir pajungtų. Ir dabar sukontaktavau su Indre iš Santiago. Daviau jai telefono numerį vieno servisiuko, nu, ten elektronikos parduotuvės, ten pat, kur aš buvau ir ieškojau irgi tų mafų.
ir jie apsiemo tokiais visokiais tvarkymais ir mikrofonų ir panašiai, ir to prasme su laidais. Tai kai būsiu Santiago, kas bus maždaug už savaitės laiko, paprašysiu, kad arba gal jie turės tiesiog tą patį ant galiuką, tai galiuką pakeistų ir viskas. Jeigu neturės, tada nusipirksiu naują tokį patį, nu, jie ten turėtų prisegamų mikrofonų ir iš karto atiduosiu jiems, kad jie sukarpytų ir sutrumpintų. Ir šitie mikrofonai kokybiški geri, ne veltui kainuoja apie 80 eurų. Ir viskas, ir tada žinos, kad su garsu viskas yra ok, o dabar kaip apsidraudimui, tai filmuosiu be šito išorinio mikrofono. Nes aš dabar tiesiog bijau su juo filmuoti, nes kartais jau būna garsas, o kartais nieko. Ir šiandien aš pasižiūrėjau, per šiandieną nieko, jokio garso neįsirašė. Ir tas visas montavimas, tada man reikės kažkokius bent titrus uždėti, ką aš paskui. Kaip abitna, jūs net neįsivaizduojat. Na, bet dabar išsiaiškinau problemą. Tai geriau filmuosiu be mikrofo, gal kartais vėjas koks gūsis pūs ir ten biškiai pašniokš, bet geriau taip negu jokio garso. Tai tokia va sistema, tokia situacija. Dabar maždaug apie savaitę laiko su tokiu garsu būsit, tikiuosi labai neliūdit. Bet geriau negu be garso. Ką žinau, aš manau, einam pasivaikščiot po uostelį, pasižiūrėt, kas šiandien gero. Niekad nefilmavau be mikrofono, tai nežinau, kaip garsas, gal nėra labai blogas. Laiveliai stovi, pirmino dunoju. O kondoras, kad skraido, ieško ką pagriebti. Čia žuvies turgelis pagrindinis, tai rytoj atsidarys. Rytoj penktadienis, tai dar dirbs tikrai. Apžiūrėsim. O, kiek spalvotų laivelį. Pilna, pilna. Dar jį neturėtų. Čia irgi slėnį namukai įsikūrė. Licėjau stovi. Čia nesuprasi į miestelį ar iš miestelio. Gražiai išbėgiu padarytas menas. Išlankstyti. Bėgiukai. Jo, čia nais visus čiumpa. Visus tikrina. Tai net nežinau. Važiuot kažkur, nevažiuot. Nu, kaip. Aš vis tiek noriu rytoj ryte čia nais tą rytą sutikti ir užsukti tą turgų, žvejybos, žuvies turgų. Ir taip pat tos jūros liūtus pamatyti, kaip juos šeria. Tai dėl to aš ir lieku šitą miestelį, bet aš nemanau, kad aš policiją praeisiu. Arba ten kažkur toliau reikia pasižiūrėti palapinės vietai. Ir viskas. Nu štai, pavažiavau biškį. Žiūriu, paplūdimys. O ten dar šaika irgi mašiną susistatė. Tai va, prie paplūdimio. Ten grūkšnojasi triuką, žodžiu, atsipūtė laisvas gyvenimas. Čia irgi toksai visiška plynė. Okei. Pasistatysiu palapinę. Koks skirtumas anksčiau ryte atsikėlis, kad čia nieko netrukdyčiau žmonėm. Ir lauksim, kol turgus atidarys. Turgus atsidaro 9. Bet va šiandien ryte... Jo, garso nebuvo, tai pasikartosiu. Ir daugiau drėgmės gauti iš karto, samašnyti švaresnė. Kas, aišku, tik tais galas vatulinas. Bet visa kita visai neblogai. Nu, pavažiavau dar truputį toliau nuo to paplūdimio, ta prasme, aš ant paplūdimio, bet davažiavau ten, kur nėra šviesų. Nu, dėl viso pikto, jeigu policija.
važinėtų, tikrintų, nu čia visko gali būti vis tiek. Čia yra antra zona. Dabar rytoj, kur aš noriu važiuoti, yra pirma zona. Tai aš galiu pameluoti. Tarkim, man vis tiek reikės susipildyti tokį 19 CL formą. Ir reikia ten nurodyti, iš kur važiuoji, į kur važiuoji. Tarkim, aš galiu nurodyti iš saugių zonų, kur yra trečioji zona, tai trečia zona yra jau visai neblogai, tarkim, iš trečios zonos, kur yra truputį žemiau, į kitą trečią zoną, kur yra truputį aukščiau. O per vidurį yra antra, pirma zona, jo. Tai aš galiu pameluoti, parodyti tą, tipo, pravažiuoti leis. Važiuoji viduje, pirmoji zonoje esi ir tada suvažinėjai, kur tau reikia. Nu, ta prasme, tenka suktis iš tokių situacijų, nes kitaip čia striks ilgam. Na, bet kokiu atveju rytoj į turgų žuvies. Tai pažiūrėsim, kas ten gero. O aš einu montuoti vlogus. Tai nežinau, kaip jums patiko, nepatiko. Tai aišku, turbūt, kad nelabai patiko, kad aš rašau titles, ta prasme, linijas, ką aš pasakoju. Ir tai ten pusė pamirštų, ką aš pasakoju. Na, bet na, buvo tokia situacija su mikrofonu. Sorry, kad taip įvyko, tikrai nesužiūrėjau, nes nu, tiesiog būdavo po kalnų nusileidė tą medžiagą, perkelė ir viskas, varai mėgoti. Kitą dieną vėl kažką, vėl perkelė, trečią dieną vėl taip ir vėl taip. Ir dabar, kai pasižiūri, kur garsas, pusė nutrūkė, pusė vėl kažkas, nesuprasi dėl ko, kas, kaip. Ne, bet dabar sprendimas kaip ir aiškus, kol kas be mikrofono, o kai būsiu Santiago, tada susitvarkysiu mikrofoną, nusipirksiu, paprašysiu, kad sutrumpintų ir panašiai. Na, kažką tikrai išspręsim, padarysim. O dabar jau tie rašymai apačioj baigėsi, tai bent po tas pliusas. Tai ačiū jums už kantrybę, už žiūrėjimą. Nepamirškite paprenumeruoti kanalo. Ir rytoj valgysim vėl žuvytę. Čiau.